Mano klausimas būtų užsienio reikalų ministrui. Dėl sąsiaurio blokados jau girdime apie trąšų trūkumą ir Lietuvos žemdirbius jau pasiekė tą žinią, kad rudenį trūks trąšų. Tai kitos ES valstybės diplomatai, užsienio reikalų ministrai jau kreipėsi į trečiasias šalis, ieškodami tų trūkstamų trąšų kiekių ir kad savo valstybei užtikrinti tą poreikį, nes suprantam, be trąšų nebus ir derliaus. Tai jūs kaip užsienio reikalų ministras ar jau kreipėtės į kažkurias trečiasias šalis, kurios gamina trąšas, kad užtikrinti tą tiekimą Lietuvos žemdirbiam? Ir jeigu jau įvyktų kritinė situacija, ar kreiptumėtės į Baltarusiją, kad Baltarusija aprūpintų Lietuvos žemdirbius trąšomis? Ačiū. Visų pirma, mes tikrai turėtume pasidaryti pratimą ir drauge visi turėti sutartą trąšų rinkos pasaulyje paveikslą, nes aš šiandien tikrai daug girdžiu spekulacijų apie tai, ar tikrai trąšų trūksta, ar kaina trąšų yra didelė šiuo metu pasaulinėje visoje rinkoje ir kur yra problema, ar čia yra tikrai apie trūkumą. Kai kalbame apie trąšas kalbėjomės, drauge su Įlankos valstybėmis susijungė ES užsienio reikalų ministrai, eina kalba apie azoto trąšas, aš nesu ekspertas, bet kaip suprantu, vis tiek yra kažkurio laikotarpio labiau azoto trąšų reikia, kažkurio laikotarpio kalio trąšų ir panašiai. Tai ėjo kalba taip apie apribotą tiekimą, mes dėl azoto trąšų turime resursų Europoje apsirūpinti, galbūt kitų trąšų yra klausimas, bet ten jau tada kainos, o nebe tiekimo. Suprantama, kad visus spaudžia tą kainą ir mes kalbame su Europos komisija, kad galbūt būtų ieškoma būdų, kaip galėtume arba kompensuoti kainų pakelimą, arba peržiūrėti galbūt tam tikrą reguliavimą, kuris yra susijęs su anglies dvideginio apribojimu ir su papildomais mokesčiais importuojamom prekiam. Tai tas klausimas tikrai yra aukštai darbotvarkėje. Patikėkit, viskas, kas susijęs su žemės ūkiu, yra svarbu ir mums yra svarbu, nes suprantame, koks yra interesas. Tai tas nėra užmiršta, bet šiuo metu, kad reikėtų kažkokių kitokių sprendimų, diskusijos tokios nėra. Kaip tik galiu atvirkščiai pasakyti, kad vėl ir vėl grįžta iniciatyvos, kurias Lietuva remia, kalbėti apie papildomus kvotų Rusijos trąšoms sumažinimą ir apie papildomus muitus. Tai yra tokia diskusija. Ir tai, kad vyksta tokia diskusija, turbūt yra dar vienas indikatorius, kad nėra matomos šiuo metu trąšų trūkumas. Reikia taip pat galvoti, kai kalbam apie trąšas ir apie kainas, kad yra ir Europos gamintojai. Yra Europos gamintojai, kurie kenčia nuo nesąžiningos konkurencijos globalios. Tai taip, kad reikia atsijoti, apie ką mes šnekame. Ir nesuplakime visko į vieną vietą. Ir dar čia neįkiškime Baltarusijos režimo į visą šitą tematiką.